apvirtė sunkvežimis, iš jo išsilieja tepalai, kūras. Atvykus į vietą, reiškia, nustatyta, kad apvirtės sunkvežimis Volvo su cisterna, prakiūręs kūro bakas, iš jo liejasi dizelinas. Tai kelios skylės buvo, jas užlopė. Šioks toks nutekėjimas vyksta. Dabar renkami teršalai į atskiras talpas. Iškasta gruntė, reiškia, duobės, į kurias renkasi buvę teršalai. Yra atvykę aplinkos apsaugos specialistai, automobilio savininkai, švaros įmonė. Vykdomi darbai. Kaip vairuotojas? Vairuotojas, kiek žinau, su rankos trauma išvestas į traukų. Taip, leisdamasis nuo kalno, sukdamas ant posūkyje. Tai reiškia, kad greitai automobilis. Nieko negaliu dėl to. Antras įvykis, atvažiavęs techninės pagalbos automobilis, bandė apsisukti, kad apversti, pastatyti apvirtusį sunkvežimį ant ratų ir neatsargiai, sakykime taip, įvažiavo į griovį ir pramušė savo kūro baką su dizelinu apie 150 litrų.